Panevėžys, tokia yra futbolo miestas, labai džiugu, kad sugrįžo pagaliau į A lygą. Ir žinom, kad Panevėžys mėgsta futbolą, myli žmonės ir ateis tikrai palaikyti komandos. Ir manau, laukia labai sunkios varžybos. Teko matyti varžybų, tik pralaimėjo 1-0, kaip sako, nėra didelis skirtumas. Rodo, kad buvo tikrai kova, gal tiesiog fortūna labiau stumbrų nusišypsojo. Žiūrint pagal pavardės, tikrai yra patyrę žaidėjai, daug žaidžiančių A lygoje, pastoviai. Ir tikrai yra patyrusi komanda ir sakau, kad dar pasikartosiu, kad tikrai laukia rimtos varžybos. Esame kaip ir pakelios nuotaikos, kad pasiekėme tokį rezultatą. Gal šiek tiek nervingas pirmas kelinys, bet manau, susitvarkėm su savo nervais ir antram kelinį. Parodėm, kad tikrai esame geresnė komanda ir toliau šlifuojame savo žaidimą, taktinės schemas, kad suprasti labiau vienas kitą, nes iš tikrųjų tam reikia laiko ir su kiekvieną dieną, manau, bus tik gerin. Paskutinės keletą savaičių jau treniruojamės lauke, tai manau, tas neturės įtakos.